Labas vakaras. Seime diskusijose ir nesutarimuose stringa naujasis nekilnojamojo turto mokestis, priešinantis ne tik politikus, bet ir visuomenę. Paskolų turėtojai su nerimu laukia žinių apie bazinių palūkanų normų pokyčius, skelbime apie prastėjantį būsto įperkamumą, augančius atlyginimus, bet kartu ir infliaciją. Apie visas šias temas ir apie tai, kaip gyvensime, kitą metą kalbėsime su Swedbank banko vyriausiu ekonomistu Nerijumi Mačiuliu. Labas vakaras, aš čia taip uždaviau labai daug temų, tikiuosi mes spėsime jas visas paliesti. Tai gal pradėkime nuo nekilnojamo turto mokesčio. Čia susiplėkė ir koalicija jau dėl jo, Lietuvoje jis yra vadinamasis turtuolių mokestis, kur dabar turtuoliais jau yra žmonės turintis 150 tūkstančių vertės būstą, ne? Taip. Bet noras dabar yra buvo padaryti visuotinį nekilnojamo turto mokestį, jis stringa, dabar yra tokia redakcija, kurios jau nebe mažai kas žino apie ką jį yra. Taip. Ką jūs galėtumėt pasakyti, kas čia yra planuojama daryti ir kaip tai pavyks galiausiai gyvendinti? Tai turbūt daug neverta diskutuoti dėl to, kad panašu, jog toli nepasistumės šis mokestis, šio mokesčio reforma, bet akivaizdu, kad jau dabar egzistuoja gana platus nekilnojamo turto apmokestinimas, bent jau liečiantis nemažą dalį vilniečių. Buvo noras padaryti visuotiną nekilnojamo turto mokestį, bet jis buvo pakeliui labai daug kartų atskiestas ir dabar kalbam tik tai apie tai, kad būstas būtų apmokestinamas tas, kuris yra brangesnis negu vidutinis. Ir pirmasis būstas, kuriame gyvena žmogus, kuriame registruota yra gyvenama vieta, ten būtų visiškai simboliškai apmokestinamas, keli ar keliolika eurų per metus. Labiau apmokestinami tie būstai, kurie jau yra, vadinkime, ne pirmo būtinumo turtas, tai yra antras, trečias, ar tai kurortos esantis, ar skirti nuomai būstai. Tai principai tuo aspektu yra geri. Akivaizdu, kad pirmasis būstas yra pirmo būtinumo prekė, pačių mažiausios vertės būstų, neturtingiausių žmonių būstų mes neapmokestiname, apmokestiname pusę, tarkime, daugesnių, turtingesnių, didesnės vertės turinčių būstų. Tai tokiais principais dažniausiai apmokestina visos valstybės nekilnojamo turtą. Latvijoje beveik visi būstai, kurių vertė daugiau negu 50 tūkstančių eurų, yra apmokestinami jau daugiau negu 10 metų po pasaulinės finansų krizės. 2009 metais, kai Latvija buvo ant bankroto ribos, Tarptautinis valiutos fondas gelbėjo, tuomet vienas iš reikalavimų buvo įvesti visuotinį nekilnojamo turto. Na taip, bet Latvija nėra geras pavyzdys, kaip gyvena šalis ekonomiškai. Tai nėra labai klestinti arba ten. Bet turi tokį mokestį, kuris dažnai yra šis mokestis. Aš nenoriu būti velnio advokatu, nes būkite, taigi gyti, labai įdomu, paginkite, padiskutuosime. Ginti mokesčius nėra lengvas darbas. Palikime politikam tie, kurie siūlo tos. Nes mes Lietuvoje, aš ką supratau šios mokesčių reformos kontekste, tai lietuviai nori tos, vadinkime, gerovės valstybės, kuomet bus daug nemokamų aukštos kokybės viešųjų paslaugų. Sveikatos, švietimo, krašto apsauga tinkamai finansuojama. Mes visur norime daug kokybiškų nemokamų paslaugų. Dėl to sutaria ir liberalios, ir socialdemokratinės, ir visos kitos jėgos. Bet kai eina kalba apie tai, kaip mes tą finansuosime, visi irgi sutaria dėl kito dalyko. Tai yra tai, kad mokesčių didinti jokių negalima. Jokių. Nedrįskite čia nei viduriniosios klasės. Nes ir taip jie dideli žmonės sako. Jo, tai vat šitoj vietoj mes turime milžinišką atotrukį tarp norų ir kaip tos norus finansuoti. Ir va šių metų diskusijos apie mokesčius labai gerai tą iliustravo, kad ir visuomeniai, ir tarp valdančiųjų, ir tarp opozicijos, tai yra visos politinės jėgos, masto labai panašiai. Didelių mokesčių mes nenorim matyti, bet nedrįstam savo pripažinti, kad tai reiškia, jog ir gerai finansuojamų viešųjų paslaugų, tai yra tinkamai mokamų atlyginamų ir sveikatos apsaugos darbuotojams, ir švietimo darbuotojams, ir visiems kitiems viešojo sektoriaus darbuotojams, mes neturėsime pinigų. Ir čia nėra būdų tos išspręsti dilemos, matematiškai paprastai. Buvo viena valstybė Europoje, kuri bandė eiti tuo keliu. Duosime pinigų visiems, kiek nori, didinsim minimalų atlyginimą, didinsim viešo sektoriaus darbuotojus, bet nedidinsim jokių mokesčių. Tai buvo Graikija 2003-2007 metais. Ir tuo metu, kai Lietuva įstojo į Europos Sąjungą, Graikijos BVP tenkantis vienam gyventojui buvo lygus Europos Sąjungos vidurkiui. 100% Europos Sąjungos vidurkio. Dabar jis yra nukritęs iki 65%. Tai yra 20 metų visiško ekonomikos nuosmukio, visiški praradimai dėl to, kad populizmas buvo paėmęs viršų ir fantazijos buvo įveikusios logiką ir matematiką.
Na, žinote, tai mes girdime argumentus tiek opozicijos, ne tik opozicijos, bet ir koalicijos partnerių, kurie kritikuoja bendrą idėją šito nekilnojamo turto mokesčio, sakant, kad apmokestinami žmonės, kurie turi didesnės vertės būstą, bet dažnu atveju tai žmonės turintys paskolas. Paskolas ir taip pabrango ir jie jaučiasi dar tik labiau apmokestinami. Na, dabar jau sakoma, viduriniosios klasės mokestis, ar teisingas kelias eiti į viduriniosios klasės didesnį apmokestinimą. Ir apskritai, sako, mokesčiai didės. Tai yra žinia iš valdžios, paprastai kalbant. Tai, ką mes dabar matome, tai mokesčiai nedidės, nes iš esmės nepanašu, kad kažkoks iš tų daug svarstytų ir laiko, čia kiek visi gaišo ir finansų ministerija, ir visi diskutavo apie tai, kokie čia tie mokesčiai turėtų būti, jie ne vienas net valdančioji daugumoje nesulaukė daugumos pritarimo ir nepasieks finišo tiesiosios. Vienintelis dalykas, kas didėja, tai yra neapmokestinamas pajamų dydis, tai reiškia, mokesčiai dirbantiems ir mažiau uždirbantiems jie sumažės kitais metais. Tai yra teigiama tendencija. Bet vėlgi, tai vat taip pasiūlymai pakeisti nekilnojamo turto mokestį. Aš nesakyčiau, kad tai buvo mokesčių didėjimas, tai buvo tiesiog praplėtimas mokesčių bazės, didesnė dalis gyventojų, ar 14 ar 17 eurų mokestis per metus, tai yra tai, dėl ko čia reikėtų rengti mitingus. Bet kodėl tada taip žmonės reaguoja jūsų akimis? Taip, visų pirma, daugeliui čia turbūt yra visiškai nesvarbus klausimas ir aš nemanau, kad daugelis reaguoja. Yra labai patogu, aišku, politiniai opozicijai, artėjant trejiems rinkimams kitais metais, pasakyti, kad didinti mokesčius gyventojams yra labai blogai. Aš irgi galiu pasakyti, didinti mokesčius yra labai blogai. Ar ne? Bet šitoje vietoje vėlgi grįžkime į kitą valstybės balanso pusę. Tai jeigu mes visi sutarėme, kad didinti mokesčius yra blogai, tai tada tuo pačiu metu turime ir sutarti, kad nėra galimybių padidinti atlyginimus 20% ir gydytojams, ir mokytojams ir taip toliau. Tai čia tiesiog reikia išvystyti. Nekilnojamo turto mokestis nekoreliuotų tiesiogiai su mokytojų. Bet čia aš kalbu apie bendrą tą mokesčio reformą, nes buvo greta ir gyventojų pajamų mokesčio reforma, lengvatų naikinimas, kur nugeso dar seniau tą reformą, tie, kas gauna santykinai didelės pajamas, bet moka mažesnius mokesčius. Ar ne? Tai buvo greitai tenai visokios ekvilibristikos, žangliravimo argumentais, kur įrodyta, kad geriau jie ir tegu ir nemoka tų mokesčių, nors ir gauna didelės pajamas. Nu, nugesinom tą idėją, poro šimtų milijonų biudžete nebus, reiškia, tų lėšų nėra, kurie būtų galėtų atitekti iš tiesų tai viduriniai klasiai, mokytojams, gydytojams, slaugytojams ir taip toliau. Tai čia tiesiog, vėlgi, noriu pasikartoti, Lietuvoje reikėtų išsiugdyti politinę kultūrą diskusijose. Jeigu mes kalbam apie mokesčius, jų didėjimą arba mažėjimą, iš karto tuo pačiu metu pasakom, kas įvyks kitoje balanso pusėje. Kas tų pinigų negaus? Ar tai bus mokytojai, ar seniorai jų pensijos, ar gydytojai ir taip toliau. Tai, nes čia yra valstybė nei pinigų sukuria, nei jų savo pasilieka. Jie iš vienų ateina, atitenka kitiems. Ateina iš ten, kurių yra daugiau, atitenka ten, kur yra mažiau. Visa kita. Na, tai žinot, kaip visas vyriausybės ieško pinigų tame mistinėme šešėlyje. Jūs turbūt irgi žinote, kad dažnai būna, kad sakoma, na, tai mes tada ištrauksime pinigus iš šešėlio ir tada jų bus daugiau. Na, dažniausiai taip pasiūlo. Tai kažkiek ir ištraukia, nes jeigu žiūrėtumėm, nedidėjant mokesčių tarifams, iš esmės pastarai penkmetį, perskirstimas per biudžetą padidėjo. Ten buvo dugne apie 29% BVP, kitų metų biudžetas matome 33% bendro vidaus produkto. Tai galima iš tiesų padidinti perskirstimą per biudžetą, mažinant šešėlį, mažinant mokesčių vengimą ir iš tiesų tai yra geras kelias, kuriam turbūt visi pritarė. Bet čia reikėtų vėlgi tada labai konkrečių priemonių, ar mes galime ir toliau matyti progreso šioje srityje. Ir aišku, yra viena labai aiški sritis - PVM atotrūkis, kur Lietuva nesurenka, na, bent jau šiaip jeigu visiškai nebūtų šešėlio, tai 2 milijardai eurų papildomų būtų vien iš esamo dabartinio PVM tarifo. Na, jeigu ten apsitvarkytumėm problemas iki tokio lygio, koks yra, pavyzdžiui, Estijoje ir Lenkijoje, tai yra milijardas papildomų eurų. Ir tai yra tikrai milžiniška suma, kurią būtų galima išspręsti jau nemažai problemų. Bet kaip va, tą sumažinti šešėlį mokesčių vengimą, čia ir idėjų, ir iniciatyvų yra daug mažiau. Bet aš turbūt dėl to ir suprantu, visuomenė nelabai ir nori bet kokių didesnių mokesčių, ar tai būtų ten 14 ar 40 eurų, tol, kol mato, kad yra mokesčių vengimas ir nori, kad pirmiausia susimokėtų tie mokesčius, kurių jų dabar nemoka. Taip, ir kaip jūs įvardėjote, suma yra įspūdinga, tai čia
draskomasi marškiniai dėl kelių šimtų milijonų, o milijardas guli padėtas, paprastai kalbant. Na, jis padėtas ne taip jau turbūt akivaizdžiai. Ne, paslėptas. Visos vyriausybės tą žada ir ne visoms sėkmingai pavyksta. Dar kalbant apie būstą, yra ir kitų problemų susijusių su būsto rinka. Tai kad 10 kartą rugsėjai padidintos palūkanų, bazinių palūkanų normos vėl 25 baziniais punktais ir išaugo tikrai smarkiai žmonėms būsto paskolų palūkanos, jo labiau, kad Lietuvoje apskritai jos yra vienos didžiausių bendrojų požiūrių. Kokia čia yra perspektyva iš tikrųjų ir kiek dar reikės kentėti tiems, kurie tikrai moka didesnės įmokas už savo būstus? Tai du dalykus palieskim. Vienas tai yra ta kintamoji dalis, Euriboras, kuri priklauso tiesiogiai ir tik priklauso nuo Europos Centrinio banko sprendimo. Pakeltos bazinės palūkanų normos iki 4%, mes matome Euriboras apie 4% ir sviruoja. Tai, ką dabar rodo, pavyzdžiui, Euriboro ateities sandoriai, tai jau palūkanų normos turėtų pradėti mažėti kitų metų vasarą, galbūt net ir anksčiau. Infliacija, aišku, labai sparčiai mažėja eurozonoje, dar Europos Centrinis bankas nori apsidrausti, dar nesako, kad jau įveikė infliaciją, nors ji mažėja ne dėl palūkanų normų didėjimo, mažėja dėl to, kad atpigo žaliavos, transportavimo išlaidos, mažėja gamintojų kainos ir taip toliau. Tai labai tikėtina, kad jau kitų metų antrą pusmetį gana sparčiai mažės Euriboras. Tai tas dabartinis šokas yra laikinas. Kitas svarbus aspektas, lietuviai moka, dabar vidutinės būsto paskolos palūkanos Lietuvoje yra didesnės negu daugelė kitų Europos šalių, bet tik dėl to, kad jos yra beveik visos kintamos. Jeigu mes žiūrėtumėm, kiek lietuviai sumokėjo per pastaruosius 10 metų, vidutinė būsto paskola 10 metų Lietuvoje buvo mažesnė negu Vokietijoje ar Prancūzijoje. Tai vokiečiai, prancūzai, jie draudžiasi nuo palūkanų normų sviravimų, fiksuoja palūkanų normas, dabar dėl to moka mažesnės, bet pastaruosius 9 metus mokėjo daug didesnės negu mokėjo lietuviai. Tai čia mes esame lietuviai imdami paskolas su kintamomis palūkanomis, mes turime didesnius sviravimus ir iš karto, kai tik Europos Centrinis bankas didina palūkanas, iš karto tai jaučiame. Vokietijoje, Prancūzijoje ateina daug lėčiau, bet kai kitais metais Europos Centrinis bankas mažins palūkanas, mes irgi akimirksniu tą pajausime. Jūs sakote sparčiau, tai sparčiau nei didino, ne po 0,25 bazinio punkto, o tarkime gali mažinti po 0,5%. O čia geras klausimas ir priklausys nuo to, kiek daug dramos ir problemų bus eurozonos ekonomikoje. Ir tos besikaupiančios dramos jau yra. Eurozonos ekonomika šiemet iš esmės beveik neauga, mūsų prognozė ir daugelio kitų institucijų prognozė nelabai auks ir kitais metais. Tai čia toks labiausiai tikėtinas bazinis scenarius. Bet pavyzdžiui, žiūrint į tokius įvairiausius iš ankstinius indikatorius, eksporto užsakymai, ten pirkimo vadybininkų indeksai, atsargų lygis, paskolų paklausa, kreditavimo sąlygos daugelio eurozonos valstybių. Visi tie rodikliai rodo, kad labai tikėtina per artimiausią pusmetį mes eurozonai matysime ne stagnaciją, o recesiją. Ir aišku, kad jeigu ta recesija bus gana sudėtinga, ten pradės didėti nedarbo lygis, tai tame kontekste jau Europos Centrinis bankas, matydamas ir aišku mažėjančias kainas, gali savo daug drąsiau leisti mažinti palūkanų normas. Dabar manau, kad labiausiai tikėtina, kad mažins jas pamažu, po to 0,25% procentinio punkto, bet jeigu būtų didesnis sukrėtimas arba eurozonos viduje, arba pavyzdžiui iš JAF, iš Kinijos, iš geopolitinių kažkokių frontų, tai galėtų palūkanų normas mažėti ir sparčiau. Kitas dalykas šiek tiek gal net paradoksalus, kad būstai perkamumas Lietuvoje vis tiek prastėja, nepaisant to, kad palūkanų normos išauga, tai kaip jūs ir užsiminėte apie eurozoną kalbėdamas, kad na, tarsi ir paskolų poreikis mažėja natūraliai, nes labai brangu yra pirkti. Bet įperkamumas tai vis tiek nedidėja. Įperkamumas, tam, kad padidėtų įperkamumas, turi sumažėti kainą. Taip. Ir bet spaudimas tarsi yra. Tai vat čia labai įdomus reiškinys, nes Švedijoje sumažėjo nekilnojamo turto kainos daugiau negu 15%, matome ir Estijoje, Latvijoje, kai kuriuose segmentuose 10% yra kritusios kainos, Vokietijoje 10% sumažėjo būsto kainos. Lietuvoje, žiūrint Lietuvos banko, pavyzdžiui, pasikartojančių sandorių kainų indeksą, tai yra lygina panašios kokybės, panašiose vietose parduodamus būstus, nėra kainų kritimo. Jisai maždaug sustojo aukti praėjusiu metu antroje pusėje ir laikosi tame aukštame lygyje. Čia priminsiu, kad nuo 2020 metų pradžios iki praėjusiu metų vidurio būstas Lietuvoje pabrango daugiau negu 50%. Taip. Ir taip atrodė, būtų labai logiška, kad įvyktų kažkokia kainų korekcija, ypač tokiam palūkanų normų šuolį. Bet neįvyko visiškai. Kokios to priežastys ir aišku, tai tol, kol kainos tokios aukštos, tol įperkamumas
nedidėja. Tai tų kainų aukštų priežastis yra tai, kad žiūrint į pirminę rinką, vystytojai nenori mažinti kainos, nes kai pradeda mažėti kaina, atsiranda lūkestis, kad galbūt jį dar labiau mažės, deramasi dėl nuolaidų, na ir toksai tada sumažėja dar labiau sandorių skaičius, toje vietoje nelaimi vystytojai, tai jie bando paskatinti pardavimus padindami realią vertę, o nesumažindami kainą. Tai yra ten nemokama apdaila, parkavimo vieta, sandėliukas, kai kurie ten kompensuoja palūkanų normas, visokiomis priemonėmis bando. Paslėptas tas nuolaidas tokias taro. Taip, tokios paslėptos nuolaidas, kad tik tai ta nominali kaina nemažėtų. Bet ir antriniai rinkoje matome tie, kas turi įsigiję būstą seniau, nepardavinėja su didelė nuolaida. Ir to priežastis yra tai, kad visų pirma, didelė dalis tų būstų per pastarosius kelius metus įsigyta be paskolų. Daugiau negu pusė sandorių Lietuvoje vykdavo be paskolų, nuosavomis lėšomis. Tai aišku, tiems pirkėjams nespaudžia jokios palūkanų normos, jie gali laukti, kol atsiras pirkėjas. Antras svarbus aspektas - nėra finansinio streso. Tas finansinis stresas pasireiškia, pavyzdžiui, 2009 metais nedarbo lygis pašoko iki 17%. Prarandi darbą, negali mokėti būsto paskolos, tada jau esi priverstas parduoti būstą, ieškoti pigesnio, nuomotis. Dabar tokių priverstinių pardavimų nėra. Nedarbo lygis 6%, atlyginimai auga vis dar sparčiau negu 10% šiemet. Ir tame kontekste nesusidaro kažkokio labai didelio šoko, kuris priverstų persibalansuoti rinką. Kitas, dar turbūt vienas iš svarbiausių dalykų, vien tai, kad sustojo aukti kainos, dabar jau sustojo aukti ir palūkanų normos, labai tikėtina, kad kitais metais jos mažės, tuo pat metu didėja atlyginimai. Ir tai jau didina. Ir mes matysime kitais metais sparčiai didėjantį būsto įperkamumą. Nes kainos nedidėja, atlyginimai auga, palūkanų normos mažėja, jau tai tikėtina paskatins kažkokius tai būsto rinkos atsigavimo ženklus. Dabar yra beveik visiškas įšalas, sandorių skaičius žemiausiame lygyje per pastarosius 5 metus, bet visi matydami ir atlyginimų augimą besitęsiantį, ir mažesnių palūkanų lūkestį, sako, mes galime palaukti tos 2 metus. Bet jūs ir pasakėte iš vartotojo pusės, kad kodėl jis gali palaukti, o statytojai irgi dabar jau gali palaukti, nes 9 metais jie negalėjo laukti. Taip, nes tuo metu vystytojai turėjo iš tiesų daug didesnį paskolų portfelį, statydavo iš skolintų lėšų. Ir nuo 2010 metų tai labai pasikeitė ir dažniausiai dabar vystytojai nekilnojamo turto turi daug daugiau nuosavo kapitalo, daug mažiau priklausomi nuo skolintų lėšų. Tai yra, aišku, tam tikras finansinis vertas ir nenori jie laikyti neparduotų būtų užbaigtų 2-3 metus, bet vėlgi turėkime omeny, kad prieš dviejus metus buvo parduodami ne būtai, o būtų brėžiniai. Tai jie dabar juos tik tai baiginėja ir jau jie yra parduoti per pastarosius 2 metus. O žiūrint į naujų statybų leidimus, į tai, kiek yra pradedama naujų statybų, jų yra daug mažiau. Tai va čia mes matysime būtent tą labiausiai efektą ir poveikį ekonomikai, kad dėl aukštų palūkanų normų, dėl mažos paklausos, naujų statybų bus kurį laiką gerokai mažiau. Ir vėl bus spaudimas kainoms ir pirkėjams nieko gero. Neskamba. Tai gera naujiena turbūt tai, kad nebedidėja kainos. Ar ne? Tiem, kas laukia tų nuolaidų, jų dar gali būti kažkiek, bet tokie lūkesčiai, kad atpiks 10-dalių, manau, mažai tikėtinas scenarius. Eurostatas spalio pradžioje skelbė, kad būsto kainų augimas Lietuvoje antrąjį šių metų ketvirtį vienas buvo didžiausių vis dar. Taip. Kaip tai gali būti? Tas metinis augimas, kai lyginam antro ketvirčio kainas su kainomis, kurios buvo 2022 metų antrą ketvirtį, tai natūralu, kad jos dar tuo metu didėjo ir dabar liko aukštame lygyje, ir lyginant su prieš metus buvusiu lygiu, jis yra labai aukštas. Kitas svarbus aspektas, labai vėluoja tos kainos, dėl to, kad, ką ir minėjau, dažnai užtrunka 2 metus nuo preliminarios sudarties iki galutinio fakto užfiksavimo. Tai buvo preliminari sutartis sudaryta, dabar užbaigiami sandoriai ir yra ta kaina didesnė. Lietuvoje infliacija mažėja, bet ji nėra mažytė, jinai vis tiek yra pakankamai dar didelė ir atlyginimai, sakote, irgi auga. Dažnai liūdnai juokaujama, kad mes esame pasmerkti būti turtinga, brangia, bet nebūtinai turtinga šalimi. Ar iš tikrųjų sutiktumėte taip manančiais ir ar tai yra tas kelias, kurio mes dabar einame iš esmės? Nepopuliari čia nuomonė, populiaru yra sakyti, kad vaje, kainos labai didelės, mes neturtingi, bet faktai tą vis tik tai paneigia. Ir pavyzdžiui, pasižiūrėjus tokį trumpesnį, žiūrėkime kokiu maždaug 6 metų laikotarpį, nes nuo 2018 metų vidutinis darbo užmokestis Lietuvoje beveik padvigubėjo po mokesčių. Taip. Minimalus atlyginimas irgi
16 metais buvo 360 eurų, sausio 1 dieną bus 700 eurų po mokesčių. Tai dvigubai išaugo. Per tą laikotarpį kainos padidėjo beveik 40 procentų. Nu, tai, būsto 50, kaip mes pasakėme jau. Bet atlyginimai augo dvigubai. Tai vis tiek Lietuva tapo daug brangesnė šalis ir pagal kainų augimą buvo viena iš pirmųjų Europos Sąjungai, bet pagal atlyginimų augimą, pagal pajamų augimą, pagal pensijų augimą buvo vėlgi. Tas augimas buvo dar spartesnis ir gyventojų perkamoji galia vis tiek padidėjo. Tai aišku, kad yra tokių visuomenės sluoksnių, kur atlyginimai augo lėčiau, yra tokių gyventojų, kurių socialinės išmokos gaunamos augo lėčiau ir jiems net kai kuriais atvejais gal net ir tas pajamų augimas nekompensavo kainų padidėjimo. Tai jiems taip, tai jausmas, kad jie gyvena valstybėje, kurioje viskas brangiau ir sunkiau įpirkti, bet žiūrint ir vidutinį lietuvį, ir turbūt 3/4 lietuvių, tai jie per pastaruosius 5 metus tapo turtingesni ir gali įpirkti daugiau. Ir visai pabaigai jau truputį užsiminėte apie eurozoną situaciją, kokių šiemet Lietuvoje buvo irgi tokių nerimo ženklų, kad gali būti ir buvo recesija, tiesą sakant, buvo kalbama apie tai, kad recesija, kurią pajaus ne visi, tokia buvo pavadinta. Taip, bet tokia ir buvo. Taip, tokia ir buvo ir dabar jau ekonomika vėl pradėjo aukti, greičiausiai bendras metų rezultatas vos bus neigiamas, kitiems metams įvairios institucijos jau rodo, kad bus bendro vidaus produkto, na, ekonomikos, paprastai kalbant, augimas. Ką jūs prognozuojate, na, koks tas gyvenimas, jau truputį užsiminėt, bet koks tas gyvenimas bus Lietuvoje? Aš prognozuoju, kad tos įvairios institucijos labai greitai ir gana ženkliai mažins kitų metų augimo prognozes. Nes vat, tie mano minėti veiksniai, eurozonoje augimo nėra ir jo negali būti tol, kol palūkanų normos yra tokiame lygyje ir tol, kol yra gana ženkliai suvaržytos kreditavimo sąlygos ir paklausa paskolų yra tokiam žemam lygyje. Juk tas mažėjantis nekilnojamo turto sandorių skaičius, galim sakyti, kad čia liečia tik tai nekilnojamo turto vystytojus ir kai kurias statybų kompanijas. Bet jis liečia daug daugiau, nes jeigu yra nuperkama mažiau būstų, tai perkama mažiau baldų, mažiau namų apyvokos prekių ir mažiau paklausos darbuotojams, kurie turi atlikti kažkokias namų remonto, ten apdailos darbus. Tai visa tai pradeda tokiuose paribiuose jaustis. Ir pavyzdžiui, prieš 1,5 metų Lietuvoje laisvų darbo vietų skaičius buvo rekordinėse aukštumose. Kiekvieną mėnesį būdavo beveik 30 tūkstančių neužimtų laisvų darbo vietų skaičius. Dabar yra nukritę iki 5 tūkstančių. Laisvų darbo vietų yra žemiausiam lygiai per pastaruosius 10 metų, išskyrus ten trumpą laikotarpį pandemijos pradžioje. Tai irgi indikacija, kad įmonės mato mažėjančią paklausą, jau neskuba samdyti tos darbuotojus ir kai kuriuose vietose, kai kurios įmonės sako, kad darbuotojų trūkumo problema yra, ypač kvalifikuotų, bet daug kur tų naujų darbuotojų nebeieško ir jų nebereikia. Jeigu dar labiau sumažėtų paklausa mūsų eksporto rinkose, Vokietijoje, Skandinavijos šalyse, Jungtinėse Amerikos valstijose, mes pamatytumėm ir tikėtina, kad pamatysime net ir nedarbo lygio padidėjimą kitais metais. Tai aš manau, kad kažkokio gilaus nuosmukio sukrėtimo tikimybė išlieka nedidelė, bet labai didelė tikimybė, kad bus dar vieni metai stagnacijos. Tai va šie metai beveik nėra augimo, 1/4 krito BVP, kita padidėjo, 3/4 labai tikėtina apie 0 bus BVP pokytis, 4/4 irgi. Ir kitais metais mes tokiam liekam įklimpę stagnacijos tokioj būsinoj, kur kai kurie sektoriai vis dar auga, baldų gamintojai, nekilnojamo turto vystytojai, kai kurios statybų įmonės jau yra gana giliame nuosmukyje. Tai vat taip kalbėti apie, reikia suprasti, kad vėlgi pasikartosiu, mes turėjome iš esmės 10 metus, bet ypač pastaruosius 5 metus, nepaisant visų sukrėtimų, pandemijos, karo, energijos, krizės, infliacijos, mes turėjome klestėjimo laikotarpį. Kiekvienais metais vidutinis darbo užmokestis didėdavo daugiau negu 10%. Nedarbo lygis labai žemas, senatvės pensijos didėjo. Nu, visi socialiniai rodikliai pagerėjo. Absoliutus skurdas priartėjo prie Europos Sąjungos vidurkio. Tai baigėsi. Mes dabar turime stagnacijos periodą, kur lūkestis, kad atlyginimas kiekvienais metais padės ten 10-15%, jau turbūt nebegalės tapti realybę.
Bet užstrikti stagnacijos laikotarpyje, klestėjimo stagnacijos laikotarpyje tokiais neramiais laikais, tai netgi nėra bloga žinia. Tai, jo, tai dėl to mes niekas ir nesaugo, kad artėja kažkokia krizė, ar ne? Turėjome netgi perkaitimą ekonomikos, nes nebuvo normalu, kad būstas per 3 metus pabrangsta 50%. Dabar ekonomika atvėksta, mes susitvarkome tuos prekių žaliavų srautus, kurie buvo išdarkyti per pandemiją, išdarkyti dėl karo, bet kol kas na, tiesiog yra atvėsimas ir nusileidimas truputėlį prie nuosaikesnio, tvaresnio augimo. Dėkoju Jums, dėkoju žiūrovams, tiems, kas nespėjote laidos pamatyti, jie rasite naujienų portale Delfi. Iki kito trečiadienio. Net ne iki kito, tiesą sakant, trečiadienio, o po 2 savaičių susitiksime. Visa geriausia.